Labas rytas. Laukai, laukai, laukai. O ten tik tai namai. O čia va laukai. O, gerai mėgojo. O, jėdose. Reikia judėti. O čia dar niekas netėjo. Traktoriukas koks netužiavo. Va, mano kelias eina tenai, kur tas medis. Važiuos. Tai dvirtakis. Nu, ir mašinų kelias dabar. Po to ten tiesiai jau dvirtakis. Ten viršui gyvenvietė, kur ten vakarėlis kažkoks vyko. Kaip koncertas. Tai gerai, kad nesukau dešinę, pasirinkau sukti kairiai mažesnę gyvenvietę. Ir tada va čionai. O, eini, eini. Nu ir tenai. Sugalvojau. Tenai buvau patikrinęs irgi nelabai. Ir ten labiau atvira. Tai va. O. Tenai. Ten, kur buvo ežeras, vakar irgi vyko tūsas, ferverkų iššaudė. Tai, jo. Bet po to jau nebegirdėjau, kai nuėjome, kad dar čia krūmas išmirinėjo, man atrodo visokie triušiukai, bet irgi nebegirdėjau. Dabar ten tiesiai, tas miestelis, 15 km iki centro. Valandėlė kelia, tai šis gerai. Tai va. Dun, dun, dun. Bet kažko svaigsta galva. Nuo ryto vakar tiek vandens išgėriau. Nežinau, nesuprantu, kas čia daras. Gal vitaminų kažkokiu reikia pagerti. Dar nežinau. Nesuprantu. Na, ryto jau tokie keliukai link miestelio to. Per laukus ir jau va, pasiekiau tą miestą, varau tiesiai į jo centriuką. Kiek čia 8 ryto, nuo 9 tos ofisas dirba, tai kaip tik kavos pasiimsiu. Reikia dar išsiskalbt, sumontuot ir leisimės toliau kelią. Pusė čia tam centre, laukusio statulėlė. Šiandien jiems laisvadienis tikriausiai įdomu, ar centras dirbsiu 300 metrų liko ir ar kavinė kokia nors. Šidėl Bastilijos diena šiandien, man atrodo. Tai jo, tuščia visur. Šiaip raštai namukų panašios kaip ir tam. O, centriukas. O, vaisiai. Labai noriu kavos. Atvariau į turgą netyčia. Nu, turizmas turėtų jau būt atsidaręs. Kaip tik 9. Ir dar kamino ženkliukas yra ant durų. Jo, šiandien Liepos 14. Vienas svarbiausių įvykių visoj Prancūzijoje. Nu jo, gal ir negausim čionai tada štampą. Tai tada reikia kavos, nors čia dar rašo nuo 10. Galbūt. Dirbo viena kavinukė, gavau kavos, pasiėmiau čia tokį įdomų dalyką. Žiūrėjau, čia skaniai viskas atrodo. Pradedant jau vien nuo visokiausių bandelių. Va šitie klarai labai populiarius pas juos, aš tokį pasiemau ir va šitie populiarius dalykai. Nu žodžiu. Va kokią aš pasiemau daiktą, kas su šokoladėtis mane visi traukė. Šiaip turgui mačiau vištieną. Gal reiktų pasiimt va pusryčiom dar sukirsiu. Nes dirba, tai salotų tam buvo dar irgi. Gal reikia pasiimt. Kaip ir geriau jau, kai geresnė savijauta, bet čia už kampo ir valgau. Čia kaip surelis, visiškas surelis. Visiškas surelis žiauris kamus. Ir 2 eurai tas. Nu ir 2 eurai kava, nu tai 4 eurai. Nu. Šiaip, man atrodo, turėtų toj va čia dirbti. Šviesas viduje mačiau žmonių, mačiau nuo 9 tram iki 6. Va, ateina atidaryti. Kitas ofisiukas, man atrodo, šito man reikėjo. Gausim štampą. Bonjour. Labai pasisekė. Va, super.
Nu, pastačiau vadinas. Nu, da. Žodžiu, gavom štampuką, davė dar kortelę, ką čia pamatyti. Super, tai dabar bus Borno mieste čia ir tada čionai. Nu, matysim. Dieve Marija, viskas krenta. Reikia mėsos valgyti. Žodžiu, įspūdingas šiaip šitas miestelis, toksai miestas tiksliau. Nu, gal reiktų pasikelt pirmą dar šitą dviratį. Išėjau iš turgaus, apsiprekinau mėsos, žodžiu. Reikia kažkur susirast soliuką. Sukirsiu nuo ryto, bus jėgų. Labai senai šiaip nevalgiau mėsos. Gal tik kai kebabą valgiau, tačiau net neprisimenu, kada buvo. Realiai šiaip nesu ten veganė ar vegetarė, bet taip kažkaip niekad taip ir nevalgau. Tik tai va, kai dar buvau Lietuvoje, nebent pasigamint, kažką labai mėgdavau, bet tikrai retai valgau, tai pagalvojau, kad mėsa yra energija, vis tiek, šiek tiek, su mano maistu yra sunkiau, ne viską valgau, mėgstu tik tą savo racioną, siauresnį, aišku, eksperimentuoju nemažai, bet nėra taip puikiai, kaip atrodo. Reikia geresnės savijautai. Kad dar jokių vitaminų neturiu ir panašiai, norėčiau į vaistinę, bet nedirba kol kas. Nu tai gal vėliau bėgi dienos ar rytoj, pažiūrėsim. Ir šitą miestelį ką pamatyti. Ir sakė dar darbuotoja turizmo centro, kad viskas dirba. Šiandien visi muziejai panašiai. Galima eiti ir lankyti, bet man to pačiu reikia judėti. Kamino kelią irgi aš ištisai laikausiu, bet būna mieste kartais. Tai ne į tą gatvelę, tai dar kažkur, tai dar kažką. Tokie minkinkiai realiai. Miesto aikštė panašu. Ten kažkas vyksta. O, žiūrėkit, paradas. Nu ir užtaikiau aš čionai. Bygon čia atvažiavau, kažkur turi čia būti ekspres. Va, laveri ekspres, įdomu, ar dabar dirba. Nu, važiuojam, pažiūrėsim, ar eisim. Veikia, labai gerai. Nu, va, 18 minučių greitą paleidau. Aišku, viena balta maika tarp tamsių. Ir ponės dar. 4 eurai. Ir dar reiks džiovinimo pasiimti. Nu, bet reikia. Patogiai čia vietoje iš vis pakeliai. Žodžiu, pavalgiau, prisikirtau. Laukiu, kol išdžius rūbai, 4 eurai skalbimas ir euras 6 minutės džiavinimo. Tai pasižiūrėsim, ar užteks, ar dar reiks pasiimti 6 minutėm. Šiaip karšta, va dabar dar nuvažiuosiu greit iki Magdą, pasižiūrėjau labai pakeliai irgi. Ten sumontuosiu, pasikrausiu viską. Ir judėsim toliau į kelią ir link vakaro pradėsiu pasižiūrėsiu, kur jau kempingas ar hotelis. Manau, jau šią naktę nakvosiu, šiek tiek reikia pamiegoti, šiek tiek reikia palisėti, reikia pasikrauti viską absoliučiai. Nu, GoPro baterijas, powerbankas, vis tiek reikia razėčių daugiau, šioje šalyje Magda tik po vieną. Dėl to sudėtingiau, nes tiek Šveicarijoje, tiek Italijoje būdavo po 2-3. Bye. Buvo čia toksai dar va, žmogelis, padėjo atsinarį, paaiškino viską, irgi angliškai, va, ta šneka. Sako, kad jau mano mašina, jau viskas. Va, kur čia laikas? Ai, va. Pala, mums daryti. Pažiūrim. Nu, ne, dar. Nu, dar kokių. Ir realiai dar 2 kartus. Tai iš viso 7 eurų bus.
iš Kanados, dviratininkas, sakė 40 kg pas jį. Jisai nuo Bilbao varo į Paryžių ir startavo Liepos 3, dabar Liepos 14 ir iki 24 dienos dar turi laiko. Tai kažkur malasi po Prancūziją, kad jos po to lėktuvas atgal. Tai irgi toks keliautojas, sakė, kažkada Kanadai per kalnus varė su 50 kg, 18 dienų, bet 3 turėjo iš jų poilsinės, nu žodžiu, pakšneikėjom. I got a new bike. It was a nice new light bike. I still have it. I have like tons of bikes at home. Bye! O šią metų, pirmą kartą Europoje, paklausau, jis pradėjo nuo Ispanijos minti Bilbao ir iki Paryžiaus turi atostogas. Paklausau, kodėl būtent jeigu Europoje, tai už šitose vietose, sako, nes moka prancūzų ir norėjo jau nuo paauglystės atvykti į Prancūziją. Tai va dabar įgyvendino savo seną svajonę, dar turi 10 dienų ir lėktuvas po to iš Paryžiaus jam į Kanadą, Vancouverį, truks 9 valandas ir po 10 dienų, tai dar turi 10 dienų, tai va mina. Ir vėl streikuoja, kur bėgiai, ten visada kažkas ne to. Na nieko, apsisuksim čiučiut, mažai čia. Vėjelis, bet ir žiauriai karšta. Gerai, kad va tokiais keliukais pavėsis yra. Pirmas upeliukas, bet tiltukas yra. O jau galvojau, būtų smagu visai kirsti. Esu dabar šitą miestelį. Iki didesnio labai mažai. Turiu šiandien 10 km. Ir esmė tame, kad tą miestelį bus pardėta ir reiks užsukti ir man liko labai mažai powerbanko, viena GoPro batarkė ir jeigu važiuosiu toliau, nežinau ar surasiu kempingą, tenai pasiguglinu, kol montavau lygtais yra. Tai galvoju, nuvažiuot pasiklaus kainos, pasižiūrėt, realiai dabar kiek 5, nu tai 6 jau ten. Tai gal net pasilik šiandien ten, realiai tada bus 5 dienos 500 km. Bet užtat būsiu viską pasikrovus ir tada atlaikysiu iki pat jau Santiago pradžios visą techniką, nes jeigu šiandien toliau važiuosiu ir nėra su kempingo, rytoj aš ten nieko nenufilmuosiu ir dar bus išsikrovę tikriausiai viskas apskritai ir aš neturėsiu net maršrutą. Tai va čia ir ta dilema yra, ką daryt, tai tuo labiau būtų tikrai gerai pailsėti, jau šiaip savijauta geresnė, galbūt mes esu veikę. Aišku, geriu daug vandens dabar irgi, nors tas vanduo išyla labai ir tu nori tiesiog visada kažko šalta, kitaip karšta, bet vat matysim. Šiandien tai šius kosminis karštis. Tai, nu va, įdomu, kaip čia bus, tuoj pasieksiu tą miestelį, pasižiūrėsiu. Nu, būtų gerai tikrai viską pasikraut, pailsėt, ramiai taip. Ir dar pardėjai kaip šampūną nusigriūti. Bent jau dušožėlė irgi nauja į pabaigą viskas tų dalykų. Tai va, tai judu. Čia mažai beliko, reikia judėti. Kad jau šiandien tokia apsitvarkymo diena, tai reiktų gal tikrai likti. O šiaip ką, nemažai Prancūzijoje. Irgi tokių kalnelių, bet jie tokie nestatus. Lygesni kai kurie, trumpesni. Tai pakyliu nusileidi, pakyliu nusileidi. Prie miestelių visada asfaltas, tarp miestelių, tarp miestų visada va, kažkas panašaus eina. Tai va, tai šiaip, net sakyčiau, nėra daug to žvirkelio. Tai laukais, tai miškais, visaip tas kelias eina, bet procentinė dalis tokia, tam procento asfalto, vis tiek. Per dieną būna. Tokiais keliukais ir jėdi. Kas nuo karto. Va, koks kempingas, vietų pilno, mocai. Šitie minivanai, kemperių, palapkės. Prie upelio, visai atrodo neblogai. Varom, pasižiūrėsim.
Ir tada į pardę ir viskas, varyti viską krautis realiai. Čia svarbiausia iš tiesa. Fainas visai kempingas, žinokit. Faina šita administratorė. 9 eurai. Tai pasiėmau elektrai, sakė naudot baltą dėžutę. Turiu viską, ko man reikia. Išsiprausti irgi bus galima. Sakė, neaišku, ar pardė dirba. Šiandien čia bus kažkur šventė. Tai sakė, čia eit dabar į dešinę prie upės. Ai va, tos baltos dėžutės, kur elektra. Tai realiai nice. Žodžiu, šiandien svarbiausia pasikrauti viską. Nu va, čia palikau savo powerbanką ir dvigų pro baterijas. Tada iškelbėjo, va, tenai materiškė su savo kempingu. Ir pas ją dabar kraunu powerbanką ir telefoną kitą. Ir viskas, čia neveikia kažko. Ką tik pasistačiau ten palapkę greitai. O ta materiškė ten mano dar daiktai. Mietas, tai kempingas visai nice. Ramus kol kas, aišku, šiandien bus balis, sakė. Visa kita, bet ir gerai. Šiandien biškelį pailsėti. Varau dar patikrinsiu, ar pardė dirba, nes sakė, gali nedirbti. Bet, va, pasistačiau palapkę, vaizdas į upę, upelį, ten jau maudosi kažkas. Varysiu pardė. Čia viskas taip atrodo. Susidėjau viską. Varom dabar į pardą patikrinsim, ar jeigu ką grįšim, eisim praustis, ilsėtis, šiek tiek ramiau. Tai iš viso 500, nice. Ir šitą materiškę, tai ten iš vis prancūziškai mes šnekėjom. Žodžiu, niekas nedirba, nieko, eisiu iš protų valgyti, turiu tik jų, vandens turiu, varau grįžti į kempingą. Tuščia visiškai dėl to šventės. Varysiu praustas, varysiu miegoti, rytoj anksti ryte išvažiuosiu. Ir viskas, taip baisiai norėčiau kažko šalto, baisiai kepina šiandien visą dieną. Man diskomfortas yra neturėt va dabar kažko ir šitie šalto. Dar kas buvo, kai aš išvažinėjau va iš ten maždaug, čia važiavo va šitą gatvelę viadukas ir jis manęs nematė. Atsargiai čia šitoj vietoj, biškelį toliau, va, kur ta siena yra, išvažiavau už priešingos pusės, man jau nebuvo kur trauktis ir jis į mane tiesiai važiavo. Gerai, kad jis pamatė, irgi paskutinę sekundę pamatęs, taigi vairavas susuko iš šitos pusės į šitą. O aš jau buvau va, čia beveik ant žolės, realiai irgi, kuriozai. Va taip važiavo. Tai jo, pavarkau, reikia eiti visėtis, saulė šiam bus išvarkė. Ana, savo, kas čia vyksta, čia be šoks dar sakė, kas nes dar yra, tai čia turėtų būt, nu pažiūrėsim, bet čia šį brangų, bet net nematau gerimų kainos, jau čia tam dešiniai, nu bet gal čia įpils. Vyko gal kolas, labai gerai, pasidėsiu čia. Nu tai ką, vakaruoju, činai laukau, kol šiek tiek galvytę pradžius, išsiprausiau, gerai. Mano kemperistai balevoje, šiandien čia visi turbūt balevas. Nu, išsivalysiu dantys, eisiu miegot, pakeisiu techniką, užtenka šiandien. Tai va, tai visai smagi čia vietelė, tokia ramesnė, šiaip kempingas tik šiandien diena tokia nerami. Tai va, žodžiu, susitiksim rytoj. Iš ryto ir tai reiks numint daug, 100, sumontuosim, pamatysim kaip seksės, per miestelius dabar daugiau maršrutas eis, tai va, čia visai fainų kemperių yra, Decathlono palapinas, čia pasidarė poratai stintie, žodžiu, visi va, tiesiog čilina, būna savo, ramiai. Tai va, nu tai ką, ate.
kempingas. Nu, jo, čia šiandien šventė visur, visoj Prancūzijoje. Nu, labanaktis jau.